お前はもう死んでるよ。エイケッシフト。Va čia tai jokinga, renku savo šitos laidus su junginiai ir žiūriu į tą žalį ir gal blem, kol nepabaigsiu šito tesko. Nepa. Taip, kurkūnas. Tėvas numirė, o ne, tik ne tėvas. Tik ne tėvas. Tėvas arba numiršta, arba išeina ir nebegrįžta. Aš nenoriu nieko sakant negyvo, bet aš mačiau negyvo arčiausiai kūną. Jo, aš grinai sujunginėjau laidukus ir žiūriu. Aš irgi priėjau. Ir žiūriu šitą kūną, vėliau ir galvoju, ar man escape'o paspaus, ar tiesiog pabaigti darbą. Aš priėjau. Kažkaip tai užuodžiu self-report. Negyvo, ne, negalėjo. Kažkas nebuvo self-reportas, nes turėjo žymį anksčiau. Ne, negyvas per reportą. Tai aš buvau užkirtęs, kelią, kaip čia pasakyti, turėjo... Buvo tuščia tuo metu, kai atėjau ir buvo šalia manęs kūnas, o aš pradėjau teską daryti. Nu, man realiai buvo vienas tikrai nesėjvas. Su negyvas. Situacija panašiai, tai aš nežinau. Ką mes vautinam su tada? Nes aš durnelis. Jo, save vautink. Ne. Vaut skip. Kol kas visiškai jokios informacijos neturiu. Nu, ir plus pats labiausiai sas esu. Nu, tai gal jeigu jau tu esi sas. Sas, tai gal čia būsi tu imposteris. Ne, hebra, negyvas klier nesifirmuoja. Ai, jo, jisai youtuberis yra hebra įsiklėra. Aš jau nebefilmuoju, galit mane iš tikrųjų patį pirmą žudyti, jeigu pamatysiu. Privilegija. Jo, jisai filmuoja hebra, tai ne. Nevautinkite. Nevautinkite mane pirmą, nes aš nebefilmuoju. Ką mes darom? Mes vautinam save. Mes vautinam save. Jo, visas save. Negyva. Yra šalia kūno, kas svarbiausia buvo. Jo, tas man buvo įsta. Vos savęs neišsiaugo. Bet čia šiaip informacijos labai tokios nebuvo. No. Prisipažink pats, arba aš iš karto tave vautinu. Aš ar taip ar taip negyvas. Negyvas? Man irgi. Aš turiu klausimą. Ne, kebra, ša. Aš žinau, kas yra killeris, bet aš noriu, kad jis pats prisipažintų. Ne jis. Kebra, aš žinau, kas yra killeris, bet jis pats turi... Aš tau duodu paskutinį šansą, arba aš iš karto vautinu. Tai tu gal prisipažink? Gerai. Jūs kebra žinot, už ką vautint. Ne. Jisai net pasirašęs pats už ką vautint. Wait. No, that's bullshit. Kebra, jisai pats pasirašęs už ką vautint. Aš elektros nekai. Pa, tai... Gerai, kodėl jis imposteris? Tai dėl Niko? Ne, čia ne jis. Tu prasme, pala. Vyriška intuicija. Ne, nu nepradėk vėl savo nesąmonės, ne jis save, mes irgi. Ai, mes irgi, taip tiksliai, taigi mes irgi, nu. Pa, neskubėkim, ne jis ką tu matėjai. Tai pala, aš nelabai suprantu, kas čia dabar darosi. Ne jis ventino. Nesąmonė šiandien. Ne jis ką tu matėjai. Ne jis ventino. Suprant, aš nužudžiau čiuvą ir aš laukiau, kad kas nors ateis ir netėjo niekas. Tai turėjau pareportinti. Hebra, jeigu mane rasit negyvą, galit nereportinti, leisti toliau žaisti? Nes tu negyvas būsi. Jo. Jeigu rožinis kūnas, nereportinat. Klausykit, aš nežinau, ne jis šignos ištraukė tiesiog kažkokią kiuzą, tai jie nepasiaiškė. Čia ne jis, čia ne jis. O, ne, čia ne jis, Hebra. Na, davai. Taigi mane matė, kai aš ventinau. Kas sakė, kad ventino? Aš iš ne jis vautinu. Aš iš kartą tik akiuzinę mane be jokių argumentų. Ir save matė, kai ne jis ventino elektrikalų. Jo. Jo. Vatrina nesąmonės. Eik savo.
Tai palaukit, tai čia save? Nežinau, už ką balsuot. Tave. You going down. Okay, nice. Got your bench. Normaliai. Vienas imposteris. Revoliucija, viskas. Ne, jis was ejected, o tai kas toks tada? Nu, ne jis. Čia kaip įdomi, užsidegė reaktoriai ir jis campionat adminė. Mačiau, nebuvau, ar kažką. Pasi labai ilgai laukiau, o ta prasme, kol kas nors atėjo, nieks netėjo. Reaktorius buvo įjungtas. Aš jį įjungtas. Mačiau, kaip vieta bėgo į reaktorių, man atrodo, pati pirma. Prasme, jeigu jau įsidega reaktorių, ta prasme, nu, šitas, kažkas jungia reaktorių, tai nu, eikite į reaktorių, ta prasme, jau mes šešiesi. Gal vienas žmogus atsakinga už reaktorius ir deguonius ir visą kitą. Reikia dviejų. Dviejų. Dviejų reikia. Ne, vieno iš tegų. Ne, bėgios. Ne, gerai. Man, nežinau, nesvarbu. Save, o kokį teską darėjai admin rūmę? Admine? Mhm. Vairsus. Palau, pasakyčiau. Yra vairsai tenais? Yra. Prie pat on laundų. Kažkaip tolokai nuo to vairsų sėdėjai, tikrai darėjai jos. Jo, aš žinok. Akinius užsidėk. Dar tave neįsas, nežinau, braukė visus laidukus nugriauštus ir kažkaip. Hmm. Atrodo, kad tu ventai. Koks geras nikas skip, eik tu sau. Bet... ačiū, ačiū. Čia būtina dabar vautint. Būtina? Klausyk, ai, man atrodo, kad čia nebuvau, nes nebuvau iš karto, man sako, kad aš ventinu, aš nevelniu, net neventinu. Adina. Aš tiesiog pradėti tavo kolegos. Nebuvau ir... save. Aš labai maišau, nebuvau ir negyvas, aš tai žinau labai panašus. Aš nebuvau negyvas. Tu... va, prasme... Pala, negyvas buvo su manim? Ne, negyvas. Aš kažką buvau su... Nebuvau, tu buvai, kai aš tada gė, tamgi security dariau. Ir tą... elektrisitę tą šūdą, kur... Mhm. Jūs dabar sutrikėjo. Man atrodo, kad aš šneką, man reikėjo vardau. Save. Tai ką darom? O mes irgi kokį... baigiasi laikas už kamą su nukinėjom. Pa? Mes irgi, nes kiekvienam raundui visą laiką būdavo tuos, kai buvo imposteris. Žiūrėk, pavydėkime žodį. Tai už ką vautam? Mes irgi, nes visą laiką, kai būna imposteris, visą laiką būdavo imposteris. Nu davai. Nu, nežinau, nu tarp. Vautinkis iš manį, ne. Aš imposteris, aš imposteris. Visą laiką būdavo koksai skilus. Ne, bet tai kiekvienas imposteris, beliek, koks atmė. A jo, būtų jo. Aš imposteris jį. Tai kaip matom, dar vis gyvi. Tai reiškia, pala. Negyvas, mums... dar tu gyvas? Negyvas. Negyvas tu. Dabar lieka, tris cirkokis paskutiniai trys taskai, kuriuos darai. Nu tai aš ta prasme dabar dariau, bet paskutinis, pats paskutinis, tai buvau weaponuose, šaudžiau tuos nesąmoningus meteoritus. Prieš tai buvau security, žiūrėjau kameras. Ir reaktoriui ten dar kažkokį taską pačiam viršui dariau, neatsimenu, nežinau, realiai, kas buvo, man antros skaičiukai. Nu žodžiu, kažkas tokio. Visi pasakom po tris paskutinius teskus, Ebra. Žodžiu, aš savo teskus jau gana senai dariau, ten jis jau prieš reaktorių. Bet man jau realiai vienas teskas liko, ten kažkur į dešinę buvo rodiklytę žemyną. Gal navigation, gal šilas. Sakyčiau, reikia vautin, nereikia vautin, bet galim ir vautin, žinok, dėl atsargos. Nu šiai mes dabar pala. Nu, ar mes esame įsitikinę, kad... Bet mes į tamsą šaudom tais vautais. Išvautinom, ką čia, mes irgi... Aš žinau, ne teta mano draugas, mes su teta gerai sutariam, jis tikrai nėra. Teta dar pinigų duoda? Teta pinigų. Paika. Nu, negyvas laiką fokas stovi, tai aš nemanau, kad jis... gali būti negyvo. Aš savo pažinau, oi, atsiprašau. Nebent jis outsmartina, jis visus mūsų mani... Jis tiesiog. Nu, bet jisai, žinai, fokas stovėjo, tačiau jisai ir, nu, nieko nenužudė. Jeigu jis yra, imposteris. Tada lieka save ir vaut mane negyvas, už kurį vautinu. Įsirink. Kuris gražiasi? Man rodos, negyvas tikrai neritartinas, nes... Nu tai, sveikai, aš neįdžiau įsirinkti, už ką vautinam. Tadėme jau teto, tadėmes nenužudžiau teto. Tai ką, tu negali nužudyti, tos nei nemirtinga. Nu bet dabar, tavars man vienas nieko nenužudė, tai aš nežinau, tai gerai. Aš variau į medbėjį dabar. Tai galit, jeigu norit, galit pateikti. Medbėjį. O koks tolkas visgi nerodo? Einam tada kartu, aš nežinau, tai galim tada... Visi jau AFK, tai niekas nemiršta. Vairas būtų, jeigu iš tikrųjų negyvės. Nu aš nežinau, tai ką darom, ką darom? Skipinam. Visi stebėkiu save. Tai pala, su kuo aš su save einu, ar su kuo? Aš su tuo vaikštu. Man esi ir tada geriausia draugai. Na gerai, tada aš einu. Su kuo nors eisiu. Tu kuri negyvą pasimti kompaniją. Na, davai, einu. Tampytis už paskus?
Nu, tai... GG!